Labas vakaras! Į porinkiminę savaitės apžvalgą jūs kviečia savaitė su dviračio žiniomis. Pažiūrėkime, kaip mums sekėsi per pirmąjį turą, kad galėtume geriau pasiruošti antrajam, kuris bus lygiai po savaitės. Pradedam! Praėjo jau visa darbo diena po rinkimų. Pakankamai laiko susitaikyti su rezultatais arba susikelti lūkesčius dėl antrojo turo. Gautus balsus tegul komentuoja patys rinkimų dalyviai. Vienas jų jau sėdi dienos temoje. Labas vakaras. Eteryje dienos tema, o tema aišku rinkimai, nes tokia jau diena. Aš Rita Miliūtė, o čia Meška. Iš anksto atsiprašau, kad Meška bus šiandien labai rami, nes naktį laukia VRK rezultatų. O mūsų studijoje vieši vienas iš rinkimų rezultatų, nebijotina šių rinkimų žvaigždė, Remigijus Žemaitaitis. MVP. Prašau. Aš esu rinkimų MVP, most valuable player. Krepšinėje tai yra pats naudingiausias rungtynių žaidėjas, tai Žemaitaitis toks yra rinkimuose. Aš manau, kad už tai turėčiau gauti apdovanojimą iš VRK. Turėčiau gauti papildomą mandatą Seime. Papildomą mandatą savo partijai? Ne. Man asmeniškai. Galėčiau varyti dviem mandatais, dviem etatais, net per skirtingus komitetus. Jūs rimtai? Tavo liūdnas veidelis labai daug ką pasako. Nekalbėkite su manimi kaip su jaunaja konservatorė. O ką? Blinkevičiūtė šiandien nėra, kad mane sudrausmintų. Yra Meška. Aš tik priminsiu, kad jau kuris laikas ant Žemaitaičio bandoma sukarti visus šunis. Taip kad Meška, turėk omeny. Supratai? Ne. Gerai, Meškutė. Politologai pastebi, kad jūs pats vienas tempiate visą Nemuno aušros rinkimų kampaniją. Tai kad aš ten vienintelis žinomas. Tiesa, dar yra Skardžių su Gedvilu, bet jie labiau tempia atgal negu į priekį. Priminsiu, jūsų sąraše yra ir Agnė Širinskienė. Jo, bet jos darbas buvo laikyti Skardžių su Gedvilu už parankių, kad tie kokių nesąmonių nepridirbtų. Taip išeina, kad Nemuno aušra yra jūsų asmeninė partija. Galėjot taip ir pasivadinti Žemaitaičio aušra? Galėjau, bet mano aušra jau seniai prasidėjusi, dar prie Pakso. Partija turėtų vadintis šiandien Žemaitaičio Zenitas. Jaučiatės esantis aukščiausiame taške? Tu žinai, Rita, kad aš pats vienas apvažiavau Lietuvą 3 kartus. Turite tiek energijos, kad galima įtarti, kad... Ketvartoji kokainą? Žinok, ne. Aš iki praėjusios savaitės net nežinojau, kur galima įsigyti kokainų. Dabar žinau, bet nevartoju. Jeigu vartočiau, tai Žemaitaitis dalyvautų rinkimuose ne tik Lietuvoje, bet ir Latvijoje. Grįšiu prie pastebėjimo, kad Nemuno aušros rezultatas yra išskirtinai jūsų asmeninis darbas. Tai aišku. Todėl reiktų dabar pat pakeisti rinkimų įstatymą. Norintiems ir galintiems turi būti leista kandidatuoti daugiau negu vienoje vienmandatėje. O čia kaip? Paprastai. Aš pats galėčiau varyti per kokias 8-9 vienmandatės ir visur laimėčiau. O kaip tada reiktų dirbti Seime? Nu, vienas pats turėčiau 8 mandatus, arba gal dar ir daugiau. Per balsavimus suspaudyčiau tuos mygtukus, būčiau pats vienas atskira frakcija. Bet tai prieštarautų Konstitucijai, nors jums laužyti Konstituciją nebūtų naujiena. Čia ir problema, kad Konstitucija riboja didžiasias asmenybės. Kitoje kadencijoje kelsiu klausimą, kad tai būtų sutvarkyta. Įdomu, kaip jums seksis kelti klausimą, nes niekas nenori su jumis bendradarbiauti. Esate parlamento atstumtasis. Baikit, Rūta, Rita, vieną kartą baikit. Tik jau neskubėkit, Rita, manęs nurašinėti. Čia dar didelis klausimas, kur mane norės matyti Seimas, valdžioje ar opozicijoje. Jeigu bus protingi, tai duos Žemaitaičiui kokią ministeriją, kad ten dirbčiau ir netrukdyčiau. O jei turėsiu eiti dirbti į opoziciją, tai nuolat trukdysiu, išnisinėsiu, išeidinėsiu, ką jau moku, tą moku. Tegul naujasis Seimas apsisprendžia, kaip jam geriau. Tai tiek trumpai. Kaip suprantu, baigėt? Taip. Jeigu taip, kokioje ministerijoje save matytumėte? Tu galvoji, man svarbu? Rita, baig. Netuinkit, prašau manęs. Nedaryk čia savo liūdno veidelio. Gerai, jeigu jau taip nori, atsakysiu. Būčiau kultūros ministru. Išsirinkote vienintelės sritį, su kuria neturite nieko bendro. Nu tai ir pasižiūrėsim, kas ką įveiks. Ar Žemaitaitis kultūra, ar kultūra Žemaitaitį. Kažkaip nesiryščiau statyti už kultūrą. Čia buvo dienos tema. Dėkoju svečiui, Remigijui Žemaitaičiui, Nemuno aušros pirmininkui. Iki kito karto. O kodėl Meška neloja? Klausyk, aš čia varau kaip karavanas, o ji neloja. Nes žino, kad jos balsas nei į dangų, nei į balsadėžę neina.
Po pirmojo rinkimų turo valdančioji koalicija lipdosi gana sunkiai, gana lėtai ir neįtin tvirtai. Todėl mūsų žiniomis partijos jau kuria ir atsarginius variantus, slaptus planus ir pokiliminius susitarimus. Agne? Stauliau. Tave kas nors sekė? Tik Facebook'e tave. Ne visi mano keliai žinomi. Vienas tavo keliukas labai žinomas. Pa, nepradėkim špilkuotis. Čia žiūrovų nėra, tai kokia prasmė? Tu teisus, pasitaupysi špilkas debatams. Agne, tu dabar esi žmogus, kuris gali sujungti naują valdančiąją koaliciją. Maniau, kad šito darbo imsis prezidentas. Nausėda tik tai notariškai patvirtins, ką mes jam atnešim, kad ir kaip jis to nenori pripažinti. O jau čia aš tokia svarbi. Tu esi dirbusi su Karkbauskiu, su manim ir dabar dirbi su Žemaitaičiu. Skaičiuoti moters vyrus nėra gražus, Sauliau. Na, aš norėjau visą tai pasakyti kaip komplimentą. Komplimentą nepavyko pasakyti, nes sakyti, kad moteris turėjo daug santykių, yra negražu, net jeigu tie santykiai tik politiniai. Atsiprašau, aš tik norėjau pasakyti, kad tu vienintelė gali suvesti Karbauskį mane ir Žemaitaitį į koaliciją. Tik noriu priminti, kad su Žemaitaičiu niekas nenori dirbti. Aš tau paaiškinsiu. Dirbti su Žemaitaičiu nori visi. Tik apsimeta idealus koalicijos partneris. Pas jūs Nemuno Aušroj tik tu ir jis esat patyrę, o visi kiti tik įsigandė ir sutrikę Žemaičiai. Tu manai, kad Nemuno Aušroje tokie, tik tai tokie žmonės? Ha, aš tik spėju. Atspėjai, bet nežinau, kodėl tu manai, kad aš čia tokia svarbi, būčiau tariantis su Karbiauskiu. Tik noriu priminti, kad Ramūnas yra ne tik mano, bet ir tavo eks. Bet to anuo metu jam patikai labiau negu aš. Tikrai? Taip, Saulius. Ta, Saulius, ana, tik ir taikėsi šalia tavęs atsisėsti, juokdavosi iš tavo juokelių. Aplink mane Ramūnas niekada taip nešokinėdavo. Ha! Agne, tu man pavydėjai Ramūno dėmesio? Ne. Gal. Gal truputį. Gerai, labai pavydėjau. Nu, bet tu su juo įsiskyrė gražiau negu aš. O dabar mes su juo kartu galime vėl būti trise valtimi, neskaitant. Šuns. Socialdemokratų. Jų į valtį mes galėtume iš viso neįsileisti. Naujoji valdančioji koalicija be socialdemokratų? Na, jeigu Nemuno Aušra, valstiečiai ir maniškiai gerai pasirodytų antrame ture, socialdemokratų iš viso gali neprireikti. Aha, Karbaus. Žemaitaitis ir Skvernelis. Nu, aš suprantu, kad tikroje valtyje mes tikrai neįsitektume. Todėl čia reikalinga tu. Būtų mūsų ryšininkė, nu, mūsų koordinatorė. Būtų mūsų pilkoji kardinolė. Pilka spalva man tinka. Būtum ta, kuri visus tampu už virvučių. Tampyti už virvučių. O, tai čia kaip mėgsti? Man patinka mėgsti. Tu numėgstum visą valdžios įtakos ir galios tinklą. Man patinka. Ir tinka. Labai tinka. Tu būtum ta, kuri viską sutvarko po kilimu. Nu, jeigu ne po kilimu, tai po linoleumu. Žodžiu, turėtume koaliciją žemiau plintuso. Ką? Norėjau pasakyti, kad niekas nežinotų, kas čia svarbiausias. Bet yra vienas bet, Sauliau. Jūs jau susitarėte su socialdemokratais. Tu, Ramūnas ir Vilija darysite koaliciją iš trijų. Vakar taip sakė Blinkevičiūtė. Ir Valtijoje nebus vietos Nemuno Aušrai. Oi, maža ką Vilija sakė. Ji turi pavydėtiną nuomonės lankstumą, ne prastesnį negu Butkevičiaus. Ji net apsidžiaugtų, jeigu nepatektų į valdančiąją koaliciją. Nes galėtų važiuoti į Briuselį. Mums reikia variantų. Aš, Ramūnas ir Žemaitaitis. Variantas. Ei, bet mums gali pritrūkti balsų. Tai aš pasikviesiu vien mandatininkus lenkus.
Nu, o tada prisiviliosiu keletą socialdemokratų. Ne pirmas kartas. Jie labai gerai kimba ant postų. Yra kita problema. Ignas Vėgėlė, tik dabar pamatėme, kas tai per paukštis. Vėgėlė, paukštis. Aš norėjau pasakyti, kad jis jaučiasi svarbesnis negu Karbauskis. O tai duosim Vėgėlį Seimo pirmininko postą. Tada Ramūnas galės prižiūrėti Vėgėlę. O Žemaitaitis ganys savo naujokus. Nu, abu bus susiemę, todėl tikrąją valdžią savo rankose laikysime mūdų. O kas tu būsi? Tai, aišku, premjeras. Pa. Žemaitaitis svajojo apie šitą postą. Na, tai tikim, kad jam dar per anksti. Bet galės būti susisiekimo ministras mano vyriausybėje. Kodėl susisiekimo? Na, taigi Žemaitaitis 3 kartus visą Lietuvą atvažiavo. Žuv. Tai geriausiai žino, kokius kelius labiausiai reikia tvarkyti. Šitas planas mane suintrigavo. Einu mėgsti tinklo. Nuo šiol dėl koalicijos slapta susirašinėkime. Messengeryje. Mano vardas bus Makjavelis. Kas? Makjavelis. O aš būsiu... Aš liksiu Saulius. Tik tai vietoj pirmo S bus 5 skaičius. Muziriukas, atsakykit man šitą klausimą. Jūs esat labiau tokia pesimistinė pelė ar labiau tokia optimistinė pelė? Nu, labiau sakyčiau, esu realistinė pelė. Ne, vat kodėl jūs dabar šitokių banalių būdų išsisukinėjat na mano tiesiogiai normaliai užduotų klausimų? Nu, pažiūrėkite, ką mes turim. Reiškis, į vakarą į rinkimus šventė sugužėjo 52% prabalsuotojų nuo visų prabalsavimo teisę turinčių prabalsuotojų. Teisingai? Nu, taip, teisingai. Nu, tai vo. Aš dėl to ir klausiu. Jūs čia labiau matot pustuštė, labiau ar tokia labiau puspilnė rinkimo apylinkė? Žinokit, visgi labiau puspilnė. Nu va, prisiminkim, prieš 8 metus atėjo 47 nuošimčiai rinkėjų, taip? Prieš 4 metus, nu, beveik iki 50. A dabar jau netgi biškį ir daugiau. Tai kaip ir progresas gaunasi, ne, gerbiamas ponas Sūrski. Nu, o ir išsidavėt, kad jūs esat nekas kitas, kaip koks tai pigus optimistas. Nu, aš aišku atsiprašau, bet kodėl pigus? Nes jums pradžiugina, jums tokie nekingi maži mikroskopinio dydžio džiugsmeliai, kaip kad 2 nuošimčiais padidėjęs rinkėjų aktyvumo skaičiaus nuošimčio šitas rinkėjų prabalsuotojų vo. Tai reiškiasi, o kad pusė praktiškai rinkėjų iki šiol neranda kelio iki rinkiminių apylinkų, tai jums kaip šitą taip sakant, ane? Nu, ką jau padarysi? Aha, va čia buvo jūsų klausimas, į kurį aš maloniai mielai atsakysiu, ką reikia daryti. Ir jeigu čia net nebuvo jūsų klausimas, aš vis tiek pasakysiu, ką reikia daryti. Nu, gerai, įdėmė jūsų klausau. Malonu. Žodžiu, ką turi? Susalyka, kad pusė lietuvaičių nesiteikia dalyvauti demokratijos šventėje, mums reikia įvesti progresinį Seimą. Nepainėti su progresyviu Seimu. Na, progresinis Seimas, tai kas čia per naujadaras? Labai skamba panašiai kaip progresiniai mokesčiai. Ir ačiū tačkį teisybės paties žodžiuose. Mano pasiūlymo esmė yra tokia, kad Seimą reikia daryti pagal atėjusių rinkėjų skaičių. Reiškiasi, atėjo pusė prabalsuotojų prabalsuoti. Reiškiais ir Seimas bus tik tais pusė Seimo. Tai nori, jūs norit pasakyti, kad skeliam 141 mandatą pusiau ir turim 70 narių Seimą? Vo. Būtent tai ir noriu pasakyti. A jeigu kitą kartą ateis prabalsuotai rinkėjai ir šitie visi žmogučiai, tai tada ir prabalsuos visi. Nu, tai tada ir turėsim vėl mes 141 Seimo narių Seimą. Gerbiamas Sūrski, pats rinkimuose balsavai? Nu, čia jau labai asmeninių pobūdžių klausimas, jau čia jūs lendat man į dušę. Bet jau, kad jau paklausė, tai pasakysiu, aš visada rato valinau ir pasisekiau už tai, kad Seimas turėtų būti mažesnis. Aš vakar pačiam niekaip nejo prisiskambinti. Aš buvau telefoną pametęs, buniu. Oi, žmona atsiliepė, ties vakarų sakė, girtas miega. Nu, buvo tiesos šiek tiek jo žodžiuose, bet kad miegojau, tai... Aš šokau daug vakar. Seimo rinkimuose labiausiai nuskriausta gali jaustis Laisvės partija. Iššovusi prieš 4 metus ir neblogai pasirodžiusi Europos parlamento rinkimuose, šį kart liko už brūkšnio. Ir šiandien laisviečiai turbūt su pavydu žiūri į liberalų sąjūdį, kuris 5% kartelę peršoko net neįsibėgėjęs.
Priminsime, kad Laisvės partija susikūrė būtent atskilusi nuo liberalų sąjūdžio. Sauliau, ačiū malonu, bet jau užtenka siūsti gėlės į mano kabinetą. Seimo pirmininkės primamasis jau atrodo kaip oranžerija. Aš žinau, kad nori liberalų valdančioje koalicijoje. Bet Gentvilas dėl tavo dėmesio jau pavydo senas kelią. Klausinėja, ar nepriekabiauji. Sauliau, aš nesakau ne, bet tai nereiškia taip. Aš pagalvosiu. Labas, Viktorija, labas. Aušrinė, aš maniau, kad tu ne Lietuvoj. Kodėl? Na, tu juk dalyvauji užsienio lietuvių vienmandatėje. Antras turas. Neturėtum agituoti? Negalima pasikliauti vien tik tai užsienį. Reikia ir pačiam šitą padaryti. Man labai gaila, kad tavo partijai rinkimai taip baigėsi. Jeigu tave tai paguos, tai galiu duoti gėlių. Palydėk mane iki kabineto. Viktorija, nereikia, žinok, gėlių, nes gėlė, supranti, būna tik tai per laidotuvės. Mes turim labai konkretų jums pasiūlymą. Gerai siūlyk, bet tik su sąlyga, jeigu tai nebus apie dekriminalizavimą ir partnerystę. Nebus. Tada siūlyk. Laisvės partija grįžta į liberalų sąjūdį. Galima sakyti, kad dvi partijos paima ir susijungia, bet kadangi mes susikūrėme atskilę nuo liberalų sąjūdžio, tai tikslesnis veiksmažodis būtų grįžta tiesiog. Taip, tęsk, Aušrinė. Čia viskas, ta prasme, Laisvės partija grįžta. Bet čia nepasiūlymas, Aušrinė. Iš tikrųjų, čia prašymas, kad priimtume atgal. Atgal, ne atgal, o liberaliusios jėgos turi vienytis, kai valdžia ima centro kairės, ar tai kairės centras. Turim savo saugoti ideologiją, pasaulėžiūrą, vertybės, ar tai, viską saugot, viską. Tai mes liberalai ir saugome, o jūs čia prie ko? Tu vienybė yra jėga. Kokia vienybė, Aušrinė? Mes, liberalai, esame individualistai. O Laisvės partija nekartą yra sakysi, kad mes išdavėme liberalizmą, kad esame agroliberalai. Nu, baik, Vyko, gerai? Baik. Tu pati žinai, kad mes esam tokie, kur nevaldom liežuvio. Kad jūs jau toj nieko nebevaldysite. O dėl agroliberalų, tai aš tikrai atsiprašau. Žinai, aš pati pradėjau lankytis Kalvarijo turguje. Ir jau galiu atskirti Vineta veislės bulvės nuo Doros. Mitalas balkonė šią vasarą užaugino dekoratyvinį brikosą. Mes jau patys beveik agroliberalai esam. Išeidami sakėte, kad įkursite skaidrę ir progresyvę partiją. Tai ką, norėjote pasakyti, kad liberalų sąjūdyje liko tik neskaidrus ir neprogresyvus? Nu, Viktorija, nu buvo pas mus toks amžius. Buvo. Nu, reikia pripažinti, kad buvo. Soriukas. Koks amžius? Maištingas. Jaunas žmogus visada išgyvena laiką, kai jisai nori išeiti iš namų, būti savarankiškas, bet paskui vis tiek sugrįžta namo. Liberalų sąjūdis yra Laisvės partijos namai? Gimtieji namai. Viskas pasikeitė. Eligijus sėdi, su dėžutėmis viskas baigta, galim grįžti tiesiog ir viskas, galim grįžti. Aušrinė, nebėra vietos. Jūsų kambaryje pranckėtis pomidorus sodinukus laiko, yra soda, kaip jis sako. Aš žinok, nesuprantu, kaip jūs liberalai tokie neužmušami esat. Prisidirbę, žodžiu, iki ausų, daugybė skilimų, skandalai ir vis tiek jūs augat ir stiprėjat. Nu, nesuprantu. Aš tau pasakysiu taip, Aušrinė. Mūsų šūkis yra mūsų paslaptis. Na, koks paskutinis žodis? Netrukdyti? Būtent. Mes niekam netrukdome. O jūs, Laisvės partija, daugiau nieko ir nedarėte, kaip tik trukdėte ir trikdėte. Priimkit mus atgal, ką? Labai prašau, mes pažadu atsitrauksim nuo lengvųjų narkotikų. Please, prašau. Būtų pats laikas, nes Žemaitaitis atsiveda žmonės surimtesniais narkotikais. O nuo partnerystės įstatymo irgi atsitrauksite? Mes jį pamiršim. Ketveriems metams. Tiesiog pamiršim. Na va, pasirodo ir jūs mokate netrukdyti. Bet ką gautų liberalų sąjūdis, jeigu į jį sugrįžtų Laisvės partija? Jauno kraują ir idėjiškai laisvų žmonės. Sutinku, iš Laisvės partijos liko tik idėja. Bet mes iš idėjos nedirbome. Na, mes nebe tokie naivūs. Dar ką nors gali pasiūlyti? Nelabai. Laisvės partija yra tik tai žmonės. Jeigu mes prijungtume jūs atgal, galėtumėte būti jaunųjų liberalų filialas. O mums gi visada trūksta rankų per sąskrydžius, kai reikia susitvarkyti aplinką po šventės. Na, bet kartais paprašiau pasisamdyti įmonę. Viktorija, tai tavo atsakymas yra ne? Aš nesakau ne. Bet tai nereiškia taip.
blambas, jeigu negalim grįžti pas liberalus, gal bandyti jungtis kažkaip su žaliaisiais, kurie ne valstiečiai, ta prasme. Tada būtume trijų klausimų partija. Narkotikai, partnerystė ir klimato kaita. Čia gal ne tas atvejis, kur du trečias yra nereikalingas, aš nežinau. Nes kol kas nereikalinga yra tik tai laisvės partija. Sveiki. Mes čia toliau vykdome tyrimą. Ką žemaičiai galvoja apie lietuvius? Jau jūs tą savo klausimas. Kodėl jums atrodo, kad mes jau apie jums vis laik turėjom galvoti? Mes turėjom daug įdomesnių dalykų apie ką galvoti. Aš, pavyzdžiui, dabar galvoju, ar va, už to kalną. Tu gal per kamer nesimatys, bet ten į toks miškilsi, ten už anuoji kalnylis. Ir už to kalną į žiaurę gražį žėjimą. Tik kad tas klimat atšilėms nesugradins į tuos žėjimus, į tuos gražios dainos apie žiaurę gražį žėjimą. Supratau. Žemaičiams lietuviai nėra įdomus. Lietuviams? Tiksliau, tai lietuvė mums tikrai, kad nėra įdomus. Lietuvė mums ir kaip meškieną. Ne meškina, ne mašyt. Meškieną, mažilelė tai. Mes žinom, kad invazinėnė ir tai tu nu, pamata, pabaida, tegu bėg. Tai nekreip dėmesį. Tada nebetrukdysim. Nebetrukdykite. Gal tik patarsite, kaip čia būtų galima automobilį išsikviesti? Kas jums įsit su mašinu? Ne tik tas su mašinu, bet su visu transportu. Animsi visą laiką reikia kažkur judėti. Su arklės būdavom tą, nu jūrus iki jūrus. Norėdavot dabar su mašinu irgi sėsti, važiuoti. Automobilis yra patogiausia keliavimo priemonė. Kokį keliavimą? Lietuvė mašinuos ne tik keliau, bet visko dar į Valgą. Į atsiprašant, į Gvaltavojas, į Turgų prekiau iš bagažinės, visko dar. Lietuvis jau geriau uns batų neturės, su kruoksas vakščios, bet mašina vairaus. Jei tu Lietuvą net ir mašiną staitavim žiūr kapitrinėlį, kui kapiligonį. Lietuvo tu gali būti vegans, nieks iš tais nesijauks. Jeigu tu tik turi mašiną. Jeigu net ir tad jauksis, bet jeigu turi, tai nesijauks. Žemaičiai neturi tiek daug mašinų? Nu, Turėjom, užsikritėjom nuo Lietuvių, tą lygą. Mašins ir kaip mandavoškis. Jeigu visi turi, tai visi turi. Nei tau reik, nei tu nori, bet vis tiek kažką prilimp. O kaip žemaičiai keliauja, jei neturite tokios aistros automobiliams? Kaip keliauja? Kuitėm, tipu tapu ir keliauja. O jeigu reikia keliauti toli? Nu, jeigu reikia keliauti toli, nu tai kondara. Pasiskaičiau į laiką ir išėjau anksčiau. Vien čia mūsų toks keliautuo Simons, palauk škretą, kapuns ir. Donskovas? Ne, Donskovas, Daukans, va, Daukans. Kus tau Donskovas Simons? Simons, Daukans, savo kojom, nuėjai Vilnių. Jis su tom pačiom kojom dar įstoja ir universitetą. O lietuvis į parduotuvį negal nuėti su savo kojom. Būtina tor važiuoti. Ir ne tik nuvažiuoti, bet dar ir ko varčiau pasistatyti. Ko varčiau įėjimą, kad galėtum ir įvažiuotum į patį parduotuvį. O jeigu nereikia parduotuvį, tai į Dakartą atkeliaun su tau mašinu. Ką galėtų pasėdėti mašinu, arba ką galėtų pasikrapštyti prie mašinu. Nu ir mysliu uždaus. Mašinu gėmė. Mašino auga, mašino mėri. Kas? Spėju, kad lietuvis. Spėju, kad pataikė. Jums su kojelėm žina kaip ir jum kojais išdyga. Ne pedalams spaudyti, aš tau turiu pasakyti, o vakščiuoti. Tai jeigu nenori sušalti kojai, jau gali ėti. Sušalti? Ir sušalti. Aš juk tau sakiau, ką už to kalniuk tenas. Nesimato čia, bet už to kalniuk jau ten žiaurę gražį žėjimą. O tau batelė į be kailiuk. Tai jeigu nenori mirtiną šušalti, jau greičiau ek. Ek lietuviškų padermėlį, ek iš mūnų akių. Nesivaidenk čia daugiau. Visų gerai.